Sveiki, eteryje Agentv naujienos, likite kartu ir kviečiame žiūrėti. Turistinį sezoną šiais metais Zarasai pasitinka vėl atsinaujinę ir žadantis dar daugiau vandens pramogų. Pasak rajono mero, turistams ir lankytojams paruošta kultūrinė ir pramoginė programos. Vasariškai šiltais orais apdovanojusi gegužė, maudynių ir poilsio sezoną šiemet leido pradėti gerokai anksčiau. Tačiau birželio pradžioje apie vasaros sezono pradžią skelbiantys kurortai liko ištikimi tradicijoms ir šiemet. Nuo birželio oficialiai jie laukia turistų. Neišimtis ir Zarasai paruošia ne tik pramoginę, bet ir kultūrinę vasaros programą. Galapagai Liepos paskutinis savaitgalis vyks, tai yra jaunimo šventė. Turėsime šiais metais taip pat grįžta į Zarasus ir niekur nebuvo, sakykime, išėję formulę F2 ant vandens, kuris vyks rugpjūčio 16, 17, 18 dienomis ir be abejo 15 rugpjūčio turėsime mūsų miesto gimtadienio šventę, mūsų miesto šventę. Ir šiaip vasarą kaime mūsų seniūnijose vyks taip pat kultūriniai įvairūs sportiniai renginiai, kur traukia mūsų būtent mūsų žmonės ir be abejo atvykstančius svečius. Anot mero, turistų laukia kaimo turizmo sodybos, vandens pramogas siūlantieji ir žinoma paežerės, kurios sutvarkytos ir paruoštos maudymosi ir poilsiavimo sezonui. Savo teritorijos merai, tai yra seniūnai, kurie turi prižiūrėti tas teritorijas, kur žmonės gauna paslaugas, tai yra kur žmonės maudosi, kad būtų užvežtas smėlys, atnaujintos, sakykime, aikštelės, vaikų žaidimo aikštelės. Tie darbai vyksta ir tas daroma nuolat. Ir žinoma, vasara Zarasuose jau neįsivaizduojama be apsilankimo didžiojoje saloje. Čia veikiantis vandens linų parkas šiemet anot mero adrenalino mėgėjus pasitinka su dar daugiau elementų vandenyje. Tad bus galima atlikti ir daugiau triukų, o mažiesiems taip pat atsiras nauja pramogų vieta. Parkas veikia ir šiai dienai pagerinta yra infrastruktūra, tai yra aplinkui 600 metrų trasą yra suformuoti lieptai, iškritus iš, sakykime, į vandenį, galima bus lengvai išlipti ant to lieptų ir pareiti į starto poziciją. Tai ir tuo pačiu vienas dar iš tokių naujų reiškinių, kad ten bus būtent batutų parkas ant vandens. Tai būtent batutai, kurie statomi ant vandens ir taip pat galima bus pramogauti tiek vaikam, tiek suaugusiem, tiek jaunimui, reiškia, ir manau, tai čia bus vienas iš tokių traukos objektų, kur žmonės galės būtent atvykę pasimaudyti, dar papramogauti ir vadinamame batutų parke. Zarasai vasaros sezoną jau pradėjo ir laukia visų norinčių pailsėti, papramogauti ir atrasti ežerų kraštą iš naujo. Žolininkai teigia, kad nors nebūtina iki joninių kai kurių augalų atsargų geriausia prisirinkti dabar. Tačiau, kad žolelės išliktų efektyvios, jas reikia tinkamai laikyti, o įrenkant reikėtų laikyti svarbios taisyklės. Plačiau apie tai reportaže. Vasaros pradžia puikus laikas pasirūpinti natūraliais gamtos dovanojamais vaistais, teigia žolininkas Marius Lasinskas. Nors visas reikalingas žolelės nėra būtina, kaip manyta anksčiau, surinkti iki joninių, tačiau keletų iš jų rekomenduojama pasirūpinti būtent dabar, vasaros pradžioje. Prisirinkite bent kelis augalus tokius kaip gaurometį, nes dažnai nervai žmonėms nelaiko, kaip prasideda saulės trūkumas, taip, tai jisai pririšo nervus prie galvos, kad niekur nelakstytų jie be reikalo. Tai vat gaurometis, antidepresantas, gerintis nuotaiką, imunitetą stiprinantis. Jisai taip pat padės rudenį, kai paūmėja refliuksai, rūgštingumai kyla dažnai, tai vat jisai vietoj omeprazolio visų gali pagelbėti žmogų rūgštingumą. Toliau šeivamedis. Šeivamedis, jisai juodaogis šeivamedis, jo žiedai ir gerai sunokusios uogos naudojamos nuo gripo, peršalimo, slaugų, gerklių ir visa kita. Tai va šeivamedžių būtinai prisirinkti. Toliau dilgėlė. Dilgėlės galima prisidžiovinti lapelių, o paskui tokie atsiranda dilgėlių karoliai, seklytės. Tai tų seklyčių, kai jos sunoksta, net ir ranko pačio subyra. Jų prisirinkti į stiklainėlį, akių lygyje pasidėti virtuviai, kad kai valgysi sriubą, kai kaulai byra, kalcio trūksta visiems žmonėms, širdelį kalio, magnio raumenims, tai va dilgėlių seklyčių įsidėti į salotas. Jonažolių prisirinkti galima. Tik tai žinoti, kad jonažolė geriausiai veikia visą augalą sukramčius.
arba miltukais pavertus ir užgėrus stiklinę vandens. Jeigu tik arbatą gersite, jonažolė taip nesuveiks. Žolininkas primena, kad rinkti žolelės reikia taip, jog nepakenktume gamtai. Todėl jau nuo seno žmonės laikėsi tam tikrų taisyklių, dalį kurių verta pritaikyti ir mūsų laikais. Pirma taisyklė – pasiruošimas, nusiteikimas. Antra taisyklė – kai tu atini į gamtą, supranti, kokias didelės pastangas turi įdėti medžiai į žolelės, tai nors jom padėkoti, visas padėkodavo, nusilenkdavo, kokią šiukšlelę paimdavo, gerą darbą padarydavo. Ir trečia taisyklė – viena ketvirtoji tau, mielo žmogau, 3/4 gamtai. 12 jonažolių radai, 3 paimi, 9 palieki, 3 paimi, 9 palieki. Nors veikliųjų medžiagų turintis augalai auga visur, žolininkas teigė, jog juos rinkti reikėtų tik tam tikrose vietose. Nes kitur iš jų galime gauti daugiau žalos nei naudos. Vaistažolės mėgsta tylą ir švarą. Labai paprastas dalykas. Ten, kur daug triukšmo, mašinose, aiškia, traukiniai ir visa kita, ten nerenkame. Ir švarą ten, kur kuo mažiau žmonės lankosi ir viskas paprasti dalykai. Marius Lasinskas teigia, kad surinktas vaistažolės laikyti ir saugoti, iki kol jų prireiks, galime net keliais būdais. Žolininkui priimtiniausias džiovinimas. Visada augalas šviežias yra geriausiai naudoti, paskui džiovinimo būdas yra, toliau eina šaldymas, tik tai užšaldymas nieko tokio, bet atšildymas labai greitai veiklesias medžiagas praranda, tai vat suvartuoti greitai, įvairių dar auginimo būdai. Ir susidžiovinus laikyti spintelį gerai vėdinamoje patalpoje, net tiesiog ant saulės ir ant lempų, kad nebūtų spinteliai uždaramindė ar stiklinėme, ar daugelės sluosniuose papiriniuose ar lininiuose maišelės. Žolininkas Marius įspėja, kad kaip ir vaistuose, vaistažolėse taip pat yra veikliųjų medžiagų, kurios jas vartuojančiam asmeniui gali turėti netgi labai stiprų poveikį. Tad reikia žinoti, kaip žolelių nepadauginti. Nuo konstitucijos žmogui vienam daugiau, kitam mažiau reikia. Nuo mitybos būdo, nuo daugelio savybių priklauso, bet pagrinde vienas arba du arbatiniai šaukšteliai smulkinto žaliavos stiklinį karšto vandens uždengus palaikyti 10 minutėlių ir gerti 2-3 kartus per dieną. Pusvalandis arba valandą prieš valgį, valandą arba 2 po valgio. Vaikučiams atitinkamai mažiau nuo gimimo 1/16, paskui 1/8, tiesiog žymiai mažesnės dozės yra. Ir viskas, galima ir intuityviai, seniau trim pirštais matuodo iš viso. Kiek žmogus trim pirštais paima mažiukas vaikas, jis mažiau paims, augęs daugiau vyresnis vėl mažiau paims, jisai, reiškia, matuodo trim pirštais, kiek paims žolelį. Žolininkas Marius Lasinskas primena, kad dar prieš renkant žolelės būtina apgalvoti apie varginančius sveikatos problemų priežastis. Jas pašalinus gali nebeprireikti ne tik vaistų, bet ir vaistažolių. Nors kai kurie lankytojai sako, kad per 10 metus Kauno zoologijos sodas mažai te pasikeitė, edukologai teigia kitaip ir kviečia tuo įsitikinti. Liepos 1-ąją sodas švęs 80-ąjį jubiliejų ir žada lankytojams daug įdomių žinių ir staigmenų. Aktyviai lankomas Kaune įkurtas Lietuvos zoologijos sodas Liepos 1-ąją švęs 80-ąjį gimtadienį. Anot sodo edukologijos lankytojai kartai sako, kad sodas per 10 metus mažai pasikeitė. Tačiau iš tiesų jis kito, o mažai pakeistas liko tik vienas esminis dalykas – sodo vieta ąžuolynas. Buvo visai kitai prieš 80 metų, nes profesorius Tadas Ivanauskas surinkęs kolekciją buvo tik Lietuvos gyvūnus. Ir atidarimo diena, tai yra 38 metai, Liepos 1 diena, tai zoologijos sode buvo 40 gyvūnų, ar ne? Tai šiai dienai mes turime apie 2000 gyventojų, 225 rūšis. Anot zoologijos sodo darbuotojų šiai progai ruošiamasi visus metus, tad lankytojai Liepos 1-ąją 80-ąjį sodo gimtadienį kviečiami švęsti kartu. Parengta speciali programa leis kur kas daugiau nei įprastą dieną susipažinti su sodo gyvūnais, paskanauti torto, pasiklausyti koncerto ir net pamatyti likščio lankytojams nepristatytus mažylius. Galėsit paragauti nemokamo torto, sudalyvauti įvairiose edukacijose, nes į Kauną atvyksta net edukologai iš Jūrų muziejaus, Tado Ivanausko muziejaus edukologai, taip pat botanikos sodo edukologai, taip pat Iglės koncertas laukia lankytojai, tai šventė tikrai bus didelė, bus ką veikti, be visų veiklų, žinoma, laukia ir gyvūnų pristatymai, patys gyvūnai, kas tikriausiai yra ir įdomiausia zoologijos sode. Galiu išduoti mažą paslaptį, kad lankytojai laukia mūsų jaunikliai, nepasakysiu dabar kokie, teks ateiti į zoologijos sodą ir pamatyti juos, bet jauniklių turim nemažą būrį, tai tikrai bus į ką pasižiūrėti ir kuo pasidžiaugti. Taip pat, kaip ir minėjote, tie gyvūnų pristatymai būna įdomus tuo, kad prižiūrėtojai papasakoja apie gyvūnus ir dažniausiai, tarkim, plėšrūnams leidžia sumedžioti zebrą, kurį padarė mūsų savanoriai. Tai būna tokia pramoga tiek ir gyvūnui, tiek ir lankytojams.
Ieva Petraškaitė neslėpia, kad kaip ir kiekviename gimtadienyje, norintis kažką padovanoti zoologijos sodui, tikrai galės tai padaryti. Netrukus bus paskelbtas ir gyvūnams reikalingiausių dovanų sąrašas. Sąrašą paskelbsim jau netrukus mūsų internetiniai svetainiai, bet galiu pasakyti, kad jeigu pamatysit kažkur lazdyno riešutų, galbūt kažkokių vazų turit užsilikusių, tai neišmeskit, turėkit ir Liepos 1 būtinai atsineškit į zoologijos sodą, pradžiuginsit mūsų papūgas, žuvytes, plėšrūnus, visus gyvūnus. Lankytojams Liepos 1 planuojamos net kelios specialios ekskursijos. Nenorintis laukti eilėse, bilietus į sodą gimtadienio dienai gali įsigyti internetu iš anksto. Rokiškio rajone esantis Ilzenbergo dvaras garsėja senųjų tradicijų puoselėjimu. Čia sutvarkyta šimtametis parkas, ūkininkaujama pagal senasias tradicijas ir visur vadovaujamasi kredo – meilė, harmonija, dvariškumas. Lietuvoje galima suskaičiuoti apie 1000 istorinių parkų, dauguma jų išlikę dvarų teritorijose. Autentiškas 14 hektarų ploto parkas supa ir Rokiškio rajone esantį Ilzenbergo dvarą. Meilė, harmonija, dvariškumas – tokia šio dvaro ir parko idėja. Šitą parką statyti prireikė 6 metų, daug žmonių, nuoseklaus, kruopštaus darbo, padarimo, perdarimo, neišėjimo ir taip toliau, ir taip toliau. Taip pat buvo įdėta daug prakaito, bet tai buvo įdėta ne tam, kad tiesiog įdėt prakaito, o tam, kad toliau ant to galim būtų vystyti ir atsirastų jausmai ir kiti, tie vat, harmonija ir visa kita. Daugiau kaip 100 metų netvarkytas parkas šiandien yra išskirtinis savo erdvėmis ir pasirinktų apželdinimo būdu pagal 10 skirtingų emocijų. Jas kūrė skirtingų architektūrinių ir gamtos elementų – pastatų, augalų, vandens ir žemės formų visuma. Beje, čia atkurtas ne tik parkas. Anot dvaro vietininko, Ilzenbergas – unikali vieta ir dvariškumo idėja čia puoselėjama visomis prasmėmis. Dvaras yra unikalus, išskirtinis Lietuvoje ir Baltijos šalyse, nes esame atkūrę ne tik tai istorinius statinius, ne tik tai istorinį parką, bet ir esame atkūrę ūkininkavimą. Ūkininkavimą natūralių žemdirbystės būdų, tai yra taip, kaip dvarai yra dirbę iki pat techninės revoliucijos laikų. Muzikos festivalis, koncertai ir išskirtinis dėmesys gamtai, aplinkai, žmogui ir net ūkininkavimui šiandien susipina Ilzenbergo dvare. O senajame parke pasodinti iš stelmužės ąžuolo gilių išauginti ąžuoliukai, tikimasi, kad šių dienų dvaro atgimimo istorija papasakos ateities kartoms. Na, o dabar metas naujienoms trumpai. Nacionalinio visuomenės sveikatos centro Panevėžio departamentas informuoja, kad Panevėžio regione šiais metais sausio gegužės mėnesiais užregistruota 60 Laimo ligos atvejų. Tai 20 atvejų daugiau nei per tą patį praėjusių metų laikotarpį. Erkinio encefalito atvejų Panevėžio regione šiemet ir pernai registruota beveik tiek pat. Pacientai apklausos metu nurodė dažniausias galima užsikrėtimo vietovės. Tai Žalioji giria, Panevėžio rajono sodų bendrijos, Panevėžio miesto parkai. Tęsiasi Panevėžio miesto savivaldybės inicijuota akcija Dovana miestui. Bendrovė Aurėsa civilinės metrikacijos skyriaus santokų rūmams įteikė 2 bukmedžius su įdėklais, kurie papuošė centrinį pastato įėjimą. Panevėžio miesto savivaldybė ir toliau kviečia įmonės, įstaigos, organizacijas gražinti Panevėžį ir dovanoti dovanas miestui. Lietuvos dailininkų sąjungos Panevėžio skyriaus galerijoje Galerija 20 atidaroma paroda skulptoriai atkurtos valstybės šimtmečiui. Paroda veiks iki Liepos 13 dienos. Birželio 15 dieną Puziniškio muziejuje Gabrielės Petkevičaitės bitės gimtinėje vyks tradicinis renginys Vakarojimai Puziniškio dvarelyje. Anot renginio organizatorių atvykusiųjų lauk šimtmečio senumo vaidinimas, šokiai, dainos, žaidimai, sodiečių jomarkas. Panevėžio rajono savivaldybės viešoji biblioteka organizuoja ir nuvykimą į šventę. Tiek naujienų šį kartą, daugiau jų galite rasti Gerų naujienų TV YouTube kanale ir Facebook puslapyje. Iki!